Pamokos tema – apskritimo kampų savybės – centrinis kampas, įbrėžtinis kampas. Šį kartą pašnekėsime apie įvairius apskritimo kampus, jų savybės. Kampas, kurio viršūnė yra apskritimo centre, o jo kraštinės kerta apskritimą, vadinamas centriniu kampu. Apskritimo lanko laipsninis dydis nusakomas jį ribojančio centrinio kampo didumu. Centrinis kampas atitinkantis lanką, kurio ilgis